Kur mes esam? Mes esame Pattaya arba pavulė kažkaip Pattaya. Pattaya. Beach, žinai. Tai va, šiaip vanduo labai šiltas, bet vėsesnis negu temperatūra lauke, tai labai malonu. Taigi, atvažiavom į Pattają, prie paplūdimio ir tuoj plauksime į salą. Užsisakėm powerboatą, taip vadinamą, už 1000 eurų visai šeimai į vieną pusę. Turėtume važiuoti 15 minučių, pažiūrėsim, kaip seksis toliau. Tai tiek žinių. Kur mes esame, Jonai? Mes esame powerboat'e ir mes važiuosim. Praeitam video, man atrodo, buvo, kad aš juokiausi iš tokių taksi, tai vat mes dabar patys tokių važiuojam. Čia koks namas, matai, man. Liepa, ką ten turi? Jis tau ne per didelis? Padidelis. Labas rytas, dabar yra kokios po 6:10 ir šiandien mes važiuojam pas dramblius. Taigi šiandien važiuosim pažiūrėti gyvos gamtos ir vaikai dar miega ir mes dar irgi norėtume miegoti, tad kelsimės ir varysim. Iki. Mes kažkokio juodoj mašinai. O kokia šiandien diena? Joninės!
Ves savo dramblį karį maitin gerai. Šitą aš maičinu. Tai va, išvežiam dramblius pasivaikščiot. Eisim palaisti toj dramblius. Eilinė diena ofise.ไม่เอาเหรอthey're gonna bake the whole banana. Come to see. You use the pin and Reikia kaip jis riešutą sutraišyti.เฝ้าลงเฝ้าแล้วอินเสร็จ Labas. Šį kartą tiek. Kviečiu žiūrėti kitą seriją, kurioje gaudysim drugelius, maudysimės kriaukliuose. Dar nepamirškite sekti mūsų Instagram'e. Iki kitų kartų.